visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Pavasarį, kai trūksta žalumos, norisi kažkokio žalio troškinio. Tai šiandien gaminsime vištienos troškinį su brokoliais. Eime gaminti. Šiam troškiniui reikės vištienos, svogūnai, paprika, salierų stebai, poras, brokolius, žalumynų rinkinys, svogūnai, krapai. Iš šaldiklio išėmiau truputį šparaginių pupelių, grybų, rudmėsių, šaldytų radau, sviesto, grietinėlės. Jeigu grietinėlės mažai, tai pilsim pieno, aliejaus. Na ir prieskonių. Čia yra Delicia Spice vištienai prieskoniai. Nu ir man labai patinka prieskonių linija saujelė Gruzijos, kalnų čiobrelis, Svanetijos raudona druska, kalnų česnakas, česnakiniai pipirai, truputėlį adžikos chimelį sunėlį, druskos ir pipirų. Turbūt išvardinau viską. A, dar va, yra rabarbaro vyno, bet ne, šitam troškiniu jo nereikės, jo reikės man, nes troškinys skanus nesigauna be to vyno. Marinuojame mėsą. Prieskoniai Delicia Spice paruošti yra profesionalam, grilininkam, mėgėjam. Ir juose yra viskas, ko reikia ir nereikia suk galvos. Mėsą marinuosime tol, kol susipjaustysim daržovės, kol įsidegs krosnelė ugnis. Mėsą užmarinavome, susipjaustykim daržovės. Kaip gimė man šio troškinio idėja, receptas? Jis nukrito iš dangaus. Aš tikrai nežiūrėjau jokių receptų knygų. Šis receptas gimė po trečios Žalgirio pergalės Eurolygoje, kuri atvėrė viltis patekti į atkrintamąsias varžybas. Ir šį troškinį aš pavadinau žaliai baltas troškinys. Šio video pabaigoj. Žiūrėkit iki galo, jūs matysit mano firminius burtus, kurie pasakys tolesnį Žalgirio likimą. Taip kad žiūrėkit video iki galo. Salierus, stiebus, jaustom tokiais vat kubeliais. Didelis dėkui Henrikui Pavliukanecui už va šitą lentelę. Aš ją netikėtai gavau dovanų. Paskambino, sako, važiuok ten į Omnivos taromatą ar paštomatą, kaip jis ten vadinasi, nežinau. Suves tokį kodą, gausiu dovanų. Tai va, gavau lentelę dovanų. Didelis jam dėkui. Peilis džiaugiasi, matydamas tokią lentelę. Taip kad jeigu norite tokios lentelės, kreipkitės į Henriką Pavliukanecą, aš jo nuorodą įdėsiu komentaruose ir užsisakykit tokią lentelę. Susipjaustome porų. Ja, užteks. Papriką pjaustom kubeliais. Svogūną pjaustome kubeliais. Šparaginės pupelės į kelias dalis. Brokolis. Niekas nematė. Taip. Grybai. Viską susipjaustim. Metas. Kur tugnė? Į sveikatą. Einam kur tugnė. Kol kaista kazanas, kol įsidegs krosnelė, noriu jums pasakyti, kad būtinai prenumeruokite mūsų kanalą, jeigu dar nesat užsiprenumeravę. Negailėkite laikų, negailėkite komentarų, dalinkite savo socialiniai erdvėjai. Visa tai padeda mūsų kanalo plėtrai. Na, o paskutinį kartą, kai sakiau, kad galima įsigyti pas mus mokamą narystę už
nepilną eurą. Tai tam, kad surinkt pinigų mikrofonam, reikia, kad tokių prenumeratorių atsirastų 500. Mikrofonai reikalingi mūsų bičiuliam, kurie mums siunčia pastoviai vaizdo įrašus su receptais. Galiu pasigirti, kad jūs buvot labai aktyvus ir mūsų narių padvigubėjo. Buvo vienas jaunius, o dabar atsirado dar ir Henrikas. 100% padidėjo mūsų narių. Labai esam dėkingi jauniui ir Henrikui ir laukiam dar 498. O tada bus mikrofonai. Įdėjom pusę pakelio sviesto, įpilam truputėlį aliejaus. Įkaito sudedam mėsytę ir apkepinam. Reikia, kad truputėlį apskrustų. Čia yra vištienos šlaunelių mėsa. Šiek tiek apskrudo mėsytė. Dabar dėsim svogūnus. Dedame svogūnus, apkepinam kartu su mėsytė. Mažinam ugnį. Šiek tiek apkepė svogūnai, sudedam porus ir papriką. Pažiūrėkite, kaip gražiai atrodo. Apkepinom salierus kartu su paprika ir su prieš tai sudėtais visais ingredientais. Dabar sudedam rudmėses ir pievagrybius. Išmaišome. Na štai kaip čia kepa viskas. Grybai šiek tiek apkeps ir bus sekantis etapas. Įdedam dar truputėlį sviesto ir supilame grietinėlę. Jeigu grietinėlės trūks, dar įpilsim pieno. Įdedam kalnų čiobrelio arbatinį šaukštelį. Ugnį mažinam visai. Kalnų česnako arbatinį šaukštelį. Česnakinių pipirų. Nepilną šaukštelį. Adžikos trečdalį šaukštelio. Chmelį sunelį arbatinį šaukštelį. Išmaišome. Įdėkim svanetijos druskos vieną šaukštelį arbatinį. Sudedam brokolius ir šparagines pupeles. Kaip ir galvojau, kad truputėlį trūksta dar pieno, tai įpilam, kad truputėlį apsemtų. Čia pusę pakelio pieno dar. Pažiūrėkite, kaip dabar atrodo tas mūsų troškinys žaliai baltas. Uždengiame ir patroškiname dar kokį 10 minučių. Liepsna visiškai minimali. Praėjo 15 minučių. Dar pažalinam troškinį. Štai kokį grožį turime. Troškinys pabaigtas. Uždengiame ir nukeliame. Ir leidžiam pastovėti dar kokį 10 minučių. Pagaminam troškinį žaliai baltą. Paragaukim. Brokolė čia labai tinka. Sveikata. Skanus rabarbarų vyną, žinokit. Žiauriai skanus troškinys. Būtinai tokį troškinį darykit nesudėtingą. O, rudmėsikė. Gerai. Žiauriai skanu. O užvalgius tokio troškinio, kaip ir žadėjau, eisim burt. Kelintą vietą Eurolygoj užims Žalgiris. Pas mane specialūs burtai. Už pergalę. Žaliai balta, žaliai balta. Ei, ei. Dabar mesiu savo firminį burtą, ar pateks Žalgiris į ketvertuką Eurolygos. Ten, atsimenat, vokiečiai futbolo čempionate turėjo kažkokį ten gyvūną, burunduką ar ką, kuris išburdavo, kas laimės rungtynės. Tai vat, jeigu aš įmesiu čia nuo centro į krepšį, Žalgiris pateks į ketvertuką Eurolygos.
pateksim į Eurolygos ketvirtuką.